Ar reikia pasiduoti, jei žmogus tikrai nuoširdžiai myli, bet padaro klaidą ir susimano, juk nereikia dėti taško. Čia jums spręsti. Nes čia jums gyvensiu tom. Tai žinot, kaip yra, nu, aš toks man tas išdavė. Nu, žinot, vienam žmogui, žinot, vaikystė, kokia, kur draugauja su mergaitė, tai turbūt, nežinau, ten pakalba su kitų berniukų, tu jau viskas įsiskirsime, kaip tu drįsai. Nu, suprantat, tas jautrumas jis toks, tam išdavystė, kitas ten, nežinau, pamirksėjo akį ten, jau viskas tu nedraugauji ir taip toliau. Jūs nustatot tai. Jums su to gyventi.